7 metų veiklos sukakti mininčio Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro specialistai šią progą nusprendė surengti konferenciją vienai iš pažeidžiamiausių gyventojų grupių. Tad į vieną vietą sukvietė garbaus amžiaus Panevėžio miesto gyventojus tam, kad ne tik supažindintų su visuomenės sveikatos biuro veikla, bet ir diskutuotų apie tai, kas šiems žmonėms yra aktualiausia. Šiandien vyksta konferencija, kuri yra skirta senjorams ir skirta 7 metų visuomenės sveikatos biuro veiklos sukakčiai paminėti. Ši konferencija yra organizuojama tam, kad pritraukti kuo daugiau senjorų ir užsiregistravusi turim 150, labai džiaugiamės. Ir tikimės, kad tai bus naudinga, nes bus įvairūs pranešimai. Vis tik Panevėžio mieste yra apie 24% senjorų visų gyventojų. Tai pakankamai didelė dalis, jie mums rūpi ir mes taip pat norime, kad jie būtų sveikesni ir laimingesni. Konferencijos dalyviams buvo pristatyta visuomenės sveikatos biuro veikla, specialios sveikatos stiprinimo programos. Įvairių įstaigų atstovai bei lektoriai pateikė senjorams aktualią informaciją, pristatė prevencijos programas, negailėjo patarimų, kaip apsisaugoti nuo nelaimių ar vagių bei sukčių. Mes jau senokai bendraujam su sveikatos apsaugos biuru. Santykiai mūsų labai puikūs, labai patenkinti, kad mes radom bendrą kalbą su juo, labai nuoširdžiai bendraujame. Daug paskaitų, kokios bebūtų, mes visada kviečiami. Būna labai tokios puikios paskaitos, ypatingai va, kaip pagyvenę žmonės susirūpinę su akimis, apie susirgymą akių glaukomą labai plačiai. Buvo specialistų išaiškinta viską, kad žmonės neužilgytų tų lygų ginekologiniai, kurie dabar ypatingai svarbus, vat, pabrėžtina tokios lygos, paskui tuberkuliozė ir apie erkės, nu žinot, va tokios, kur pagyvenusiam žmonėm labai reikalinga priminti. Visuomenės sveikatos biuras kaip institucija yra labai svarbi. Ir tikrai svarbu, kad organizuotų užsiėmimus vyresnio amžiaus žmonėm, bet nemažiau svarbu, kad ir jauno amžiaus žmonėm organizuotų, kad jie į vyresnį amžių ateitų sveiki ir tam pasiruošę. Šiaip tai labai, labai ta institucija, kuri galbūt kūrimosi savo stadijoje kėlė tam tikrų abejonių, kad gal dubliuos visuomenės sveikatos centrų funkcijas, tačiau jinai tikrai nedubliuoja, tikrai jinai yra matoma, tikrai dirba žmonėm ir aš manau, kad yra labai svarbi, mums labai svarbus kaip partneris ligonių kasai, kadangi mes finansuojam prevencinės programas, jie tikrai prisideda prie tų programų viešinimo, tai tikrai aš čia su tuo sveikinu juos su tuo 7 metukų jubiliejumi ir tikrai džiaugiuosi, kad jie yra. Biuro direktorė teigė, jog per 7 metus pasiekti rezultatai geri, tačiau žmonės turėtų dar aktyviau dalyvauti rengiamose programose, nes tai svarbu ne tik programas rengiantiems specialistams, bet ir visai visuomeniai. Gera senatvė ir harmoninga senatvė, jinai savaime neateina, mes turėtumėm rūpintis ją visą gyvenimą ir reikia mokytis gyventi kuo sveikiau. Reikia mokytis valdyti stresą, sveikai maitintis, daugiau judėti ir turėti dvasinę harmoniją. Tai bandysim visą šitą apibendrinti ir pateikti mūsų senjorams. Visuomenės sveikatos biuras kviečia į sveikatimo programą, kuri yra skirta senjorams. Ši programa trukmė jos yra 5 mėnesiai. Šiai dienai vyksta registracija, jie gali dalyvauti, gali susiburti, ne tik turi galimybę pabendrauti vieni su kitais, tačiau ir įgauti įvairių sveikatinimo žinių. Taip pat yra registruojama į sveikatinimo 3 dienų stovyklą, kuri taip pat yra skirta dieninė stovykla, skirta senjorams. Biuro specialistai primena, jog renginiai įvairioms amžiaus grupėms vyksta nuolat. Visą informaciją apie juos galima rasti Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biuro interneto svetainėje.